50. Metam į mikrobangę lydyti. Gerai, kaip čia ta mikrobangė? Va čia, kur minutė, matai per viduriuką, pabandyk paspausti ir start. Aš nemoku. Aš nemoku naudoti šitą mikrobangę. Čia apgailėtina. Žiūrėk, aš paspaudžiau start Pabandyk dar kartą paspausti start. ir tuoj praeis minutė ir aš tada išimsiu tiesiog automatiškai. Tiek daug streso, jūs atsipalaiduokit biškį, aš nesuprantu. Kaip čia, mes taip ramiai viską jau pašovę kept, jau pas mus verda arbatėlę, mes to arbatėlės išgersim ramiai savo. Ar ne? Nu, pas mus labai ramiai, žinok. Aš tai žinok, plaunu indus Aš matau. Tiesiog, ne į tą komandą pakliuvai. Ne į tą, ne į tą komandą pakliuvai. Mane gainioja kaip... Likimas. O tau taip davė likimas, reiškia, gal kažkur nusidėjus buvo biškį. Man gal labai skaniai kvepėjo čiobrelį. Tai va šitas buvo kažkas tokio kvapnaus. Ir mačiau, kad jie kažką darė su pasiflorais. Tai manau, kad gali būti labai skanu. Nes toks, atsvara tam šokolado saldumui. O pas mus vien tik šokoladas šiandien. Tai vat gal ne į tą komandą patekau. Fu, vos neapsivėmau. Taip skanu. Ne, čia ta užvirta grietinėlė. Atrodo, kad kažką nelegalaus išviriau po stalą. Grietinėlė turi tokį specifinį kvapą. Aš tokia jautresnė su kvapam, tai šiek tiek ir suvimdė. Tai buvo toks šiek tiek atpilimo momentas, bet viskas gerai. Liko tiek nedaug. Taip. Kas vyksta virtuvėje? Tai jau dabar, tai jau Asta, tai jau padarė savo pasifloro kremą. Aha. Aš pastebėjau, kad jau labai taisyklingai jau dirba, tai jau išvirė tą kremą iki 84 laipsniai. Aha. Tiksliai, tai jau aš pats jau labai mėgstu tokie preciziškumas. Tai va, tai jau man patinka, kaip jau dirba Asta. Kiek toli esu? Labai toli. Mes truputį atsiliekam, tai skubam truputėlį. O čia realiai bliuduko svorį irgi skaičiuoji šitą, ar ne? Tai pasim tą bliudą, didelį puodą ir tada jį pilk 60 gramų. Nes tai be abejo, kad jisai nežino, kaip atskaičiuoti. Čia ta ganašas jo? Jo, O pasiflorai, kur jūs naudosit? pasiflorai bus su baltuoju šokoladu. Čia Anas jau labai rimtas, ne jau įraščias. Taip, prižiūri tvarką, viršininkas. Viršaitis jau šitas. Apie 11 minučių mums irgi dar užmesim akį, primink mane, jeigu aš pamirščiau, Gerai. kad pažiūrėtume biskvitą. Gerai, klausimas dabar, kas čia per pastą parašyta? Ką man čia atrasti? Pasta. Čia yra pralinė pasta, tai yra karamelizuoti riešutai ir sumalti pasta. Ir dripsnių. Dripsniukai yra rudi, va tie matai, kur kolboj tokia. Egidijus tai padarė savo traškasi sluoksnis, labai sena receptūros ir vis tiek mes dar toliau jai naudojam, truputį patobulinam, bet duoda tikras efektas. Traškumas tai jau garantuotas. Šiaip skaniai atrodo šitą dalyką. Gali duoti? Bet aš negaliu. Kiškiškus. Skaniai. Šiaip skonis kaip tikrai to traškaus dalyko, kur tortuose būna. Čia yra tas taršus dalykas, kur tortuose. Gal aš jums kažkuom padėti galėčiau jūsų gamyboje čia? Ne, čia labai yra atsakingas momentas, dabar aš labai norėčiau perduoti. Atsiprašau, gal indukus kokius jums suplauti, paduoti ką nors, ne? Nu, kai viskas tvarkoja, čia viskas gerai. Tiesiog, kaip sakoma, leiskit meistrui dirbti. Mes darom istoriją. Dar niekas nėra taip daręs. Pasifloras, baltas šokoladas, sviestas ir daug, daug meilės. Nu, bent jau čiobrelių želė, tai nemanau, kad kas nors yra daręs. Nu, va, čiobrelių želė. Tai jau grinai mano išradimas. Žinoma, sunku, reikia daug ką pragalvoti, tai va,
Aš irgi galvojau, kaip tą traškutį panaudoti, nenorėjau banalių paprastų būdų, dėl to būtent naudoju pasifloras, nes pasiflorų kauliukai labai fainai traška, kai šviežias pasifloras naudoji. Kotryna mane nustebino tos visos skonius derinis. Aha, Čiobrelių želė, taip. jinai jau naudoja pasifloro veisę, šokolado, apelsino skonius biskvitas, labai didelį iššūkis. Aš manau, kad bus labai įdomus tortas. Kuriam mes etape dabar esam? Dabar mes esam puikiam etape. Gerai. Dabar mums reikia išsimti biskvitą, jis jau atvėso, traškų sluoksnį. Jau mes jau sluoksniuojam, Jo, jau gaminam normaliai, ne kažką čia neapčiuopiamo. Prispjoviau biškai, bet... Gerai. Per gerai čia varai, čia viską, čia pamas, galvoju, žinai, biškai. Ką gaminat? Mes gaminam šokoladinį ganašą. Ką tokį? Ganašą. Ai, ganašą. Šokoladinį ganašą, tai tu, žinai, tau reikia žinot tokius dalykus. Ne, Jeigu tai virtuvėj žinau, sukiesi, tai ganašas, gal aš apie taigi ganašą, labai gal bent mėgstu. jau reikia išmanyti. Ganašą, žinai, mes su šeima kiekvieną savaitę. Kiekvieną vakarą, žinai, prie taip, aišku. antį pasidarom ir ganašą. Ganašas visą laiką pas mumis būna. Ja, mes jau be ganašo, tai nei vakaro. O ką, jūs čia, kokį čia normalą? Žinai, 4 sluoksnių desertą. Paprastai. Sluoksnis čia labai paprastas. Čia jau toks labai paprastai užsirinkot. 4 sluoksnių desertą. Optimaliai, žinai, ne 8, 4. Irgi paprastai, kad Vos 4 sluoksnių desertą. persistengti. Nu, mes tokie, žinai, paprasti. Indai neišplauti, o tu užposini. Man atrodo, gal, kad reikia meilės įdėti. Tada čia toks receptas, nes jeigu darai viską tiesiog sustiguotai ir vis tiek galvoji apie tą laimėjimą, nu, nemanau, kad tai kažkur nuveda. Manau, kad jeigu darai viską su meile, galimai ir pasiseks. Gražus. Čia. Čia yra kavos sviestinis kremas, kuris yra labai skanus. Aha. Nori- Aš tikiu. Matosi, ne? Jo. Super. O kas čia bus su O čia pieniškas bus šokoladas? pieniško šokolado ganašas su grietinė. Okay. O varškė čia kam? O varškės bus irgi kremas su aguonomis. Bus daug kremų. Ok. 2 kremai, 2 biskvitai. Daugiau kremų. Čia vienas tortas? Ok, supratau. Pas mane, nu, va, toks veikimo būdas, kur tarsi yra ir aiškumo, bet dalis yra palikta spontaniškiams pajautimams, ko reikia ir ko ne. Virtuvėje aistros kaista, laiko mažėja, jis tiesiog tirpsta į galą. Reikia daryti atsargiai, kad nebūtų per daug skonios. Man tai patinka derinys, bet svarbu, kad kai mes jau valgom gaminys, mes suprantam, kokias skonius mes turim burnoje. Dėl skonios, tekstūros mes galim pažeisti, čia ne problemas. Bet dėl skonios, tai aš sakyčiau labai atsargiai. Norėčiau kažko saldaus. Iki šefai ne tik jūsų pamėgti patiekalai, tačiau ir tortai bei kepiniai. Paskutinis šokolado trilogijos etapas – dekoravimas. Visi traukia skirtingus ginklus. Pralaimėti nenori nė vienas. Nu, klausyk, ar tu matai, koks gražus? Matau. Ir finalui reikės balto šokolado. Ir finalui mums reikės aplieti dar šokoladu. Astos tortas tai labai įspūdingas, labai daug skonių, labai daug sluoksniai. Žiūrėsim, kaip jau mūsų klientai įvertins. Ko gero, tai tikrai daugiau negu 3. Taip, tai aš jau paskaičiavau, tai išeina kažkur apie 5 sluoksniai, tai jau 5 skirtingos skonės. Žiūrėsim. Aš galvojau, kad norisi kažkokio papildomo skonio tarsi deserte, kad nebūtų vien šokoladas su šokoladu ant šokolado po šokoladu. Aš galvoju pasidaryti papuošimus iš šokolado plunksnytės. O, nice.
Kaip čia, bet čia sunkiai skamba labai. Čia yra reikalų, bet... O tai mes spėsim? Tai jau ką, mes jau pasidarėm, o kiti dar dirba. Nu gerai. Iš Astos ir Egidijos pusės, tai jau prasidėjo jau tas grožis etapas. Einam į pabaigą. O pas Kotryną truputį kitaip darbo organizavimą, tai jau dabar tai jau montuoja savo tortus. Kaip ten jam gerai, jie viską pasidarė. Šokoladą, kai išsilydai, jį reikia išsitemperuoti. Jisai kitaip neblizga ir... Išsika? Ištemperuoti. Kas yra ištemperuoti? Čia jau chemija, kaip sakau. Todėl teko pavargti. Tiek turim? Kem. Ilgai ir nuobodžiai. Jau visi gražinimus daro, ne? Nu, nieko mes to irgi darysim. Jamba labai norėčiau ištemperuoti šokoladą. Termometras buvo ne visai geras, toks lėtas, o šokolado temperavime labai svarbu sugaudyti tinkamas temperatūras. Kiek? 6,7. Ledas. Gerai? Gerai. Viskas? Tai jau dabar tik tai pasišildom iki 3,1 ir darom papušimus. Tai kiek čia kartų mes šildysim ir 3 temperatūros. Aš turiu laukti iki paskutinį minutę, nes dabar tai jau, kaip aš sakau, tai jau mes nieko negalim įspėti. Dabar surinkinėsim mes tą tortą ir greitai šaldysim. O kol šals, pasidarysim dekorą. Čia apalt galima. Tokio vaizdą. Dabar reikės, kai aš šitą uždėsiu ant jo, gražiai pabarstyti biškutį šitos želė. Egidijus, tai jisai naudoja tam tikros technikos, tai jisai jo temperavo tas šokoladas, kas labai drąsiai pasielgė, tai jau ir pavyko, kaip papuošimas sulenktas. Aš taip nebūtų padarę konkursų metu. Tai atrodė taip rizikinga ir sudėtinga. Labai aukšto lygis. Rankos jau dreba iš streso. Jūs tiesiukas, ne, bet nieko. Jau nėra. Kaip nice. Aš manau, kad labiausiai skonis, sugebėjimas subalansuoti, nes šokoladas labai saldus dalykas, tai labai reikia jausti ir atsverti, kad tai nebūtų tiesiog per saldu, per klampu. Tai aš manau, kad tai bus skonio dalykas pirmoje vietoje. Laikas baigėsi. Padėkite šaukštelius ir kremus į šalį. Nuo šiol nieko keisti nebegalite. Dabar kalbės tik jūsų desertai. Mėlyjei, dar vienas etapas baigėsi, dar vienas iššūkis praeitas. Brangioji Kotryna, kaip jautiesi šiandieną tu? Manau, kad pavyko mums puikiai, jaučiuosi gerai labai ir rezultatų džiaugiuosi iš tikrųjų. Taigi tiek pirmyn atgal ir tiek darbo ir labai greitai viską reikia padaryti, įtampa, nes laiko mažai, bet kai jau viskas baigta, tai iš karto palengvėjau. Atokvėpis galima atsikvėpti. Deividai, kaip jautiesi tu, kaip šiandieną tau sekėsi padėti Kotrynai? Aš jaučiuosi puikiai, iš tiesų manau, kad padarėm labai gardų tortą. Ir sekėsi padėti, manau, vien tik dėl to, nes leido man padėti. Egidijau, kaip šiandieną sekėsi tau? Ar jautėsi skirtumas nuo praeitos kovos ir šios? Jo, jaučiausi ramiau, žinojau, ką darau ir viskas pavyko puikiai, dabar yra tik palengvėjimas, nes viskas baigta, jau ramu. Brangioji Asta, kaip jautiesi tu po šios įtemptos kovos? Šokoladinė tokia. Šokoladinė. Man atrodo, šokoladą dar bus rytoj ryte kažkur rasime pas save. Tai taip, šokoladiškas mūsų desertas ir kolegų taip pat. Smagu. Jie keliauja pas iki pirkėjus, kurie vertins jų išvaizdą ir svarbiausią skonį. Šokolado trilogijos keliauja į iki pirkėjų rankas. 50 ragautojų nuspręs, kieno desertas vertas pergalės. Sveiki, aš Dainius Špakauskas, šiandieną ir vėl su iki pirkėjais spręsime, kuris desertas yra skaniausias. Šiandienos tema – šokolado trilogija. Mūsų konditeriai paruošė 3 nuostabius desertus su juodu šokoladu, baltuoju ir pienišku. Kabutės reikėtų. Nu jo, prie šito reikalo tikrai. Kuria? Favoritas. Pirmas šokoladas šitas. Pirma vieta. Pirma vieta. Visi skoniai dėrėjo. Aha.
kažkiek tos aguonos, kažkiek nu tokio šlapės, drėgnas, nu, vat Tai šitas yra pirmoji vietoje, ne? favoritas, taip. Rūkštelė yra. Aha. Skanu, Gerai, tinka? tinka. Aš nemėgstu pridėtinio cukraus, kas yra Taip. labai saldu, aš mėgstu, kad yra gaivu. Man ir trupučiu jis toks sunkokas ir rievokas, sakyčiau. A kas čia taip traška? Vo, čia konditeris padarė, vat aš nežinau, jis padarė, kad būtų toksai traškesnis šokoladas. Padą padarė tokį biškelį kitokį. Čia padas tai sausas, bet Aha. tai duri. Šokoladas. Man kad iš karto yra minkšta ir trašku. Šitas. Čia yra geras ženklas. Taip. Nu va. Patinka va šitas kitas ir mūsų sausainis. Skvitas. Skvitas. Aha. Tai va labai skanas šokoladinis ir skonį primena labai. Sausas biskvitas toks sunkiau burno jautėsi. Bet tas brauni panašus. Aha. Čia mano anūkui patys, man anas labiau patinka. Šičia gal truputėlį per daug tų komponentų. A, supratau. Nu, čia skonio aišku reikia. Gal tai irgi trašku, bet nemaloniais. Na kągi, bičiuliai, turime šiandienos rezultatus. Paskutinėje vietoje su 1 tašku lieka Kotryna. Trys taškai atitenka Astai. Ir šiandienos nugalėtojas Egidijus 5 taškai. Trys profesionalūs konditeriai. Nauja kova. Čia yra Formulė 1 jau. Tai neeilinis tortas. Jėzus Marija, fantastika kažkokia tai. Jokio glitimo, jokios laktozės, jokio cukraus. Žiūrėkite, kad jums nuodų neįpiltų. Sudėtinga, bet bandau. Iki šefų kovos. Desertai. Nu nerašykite. Jau šį šeštadienį 17:30. Norėčiau kažko saldaus. Iki šefai ne tik jūsų pamėgti patiekalai, tačiau ir tortai bei kepiniai.